kažin ar galima įvertinti įmonės vadovo darbą, jo įdedamas pastangas, paukota, pavokta laiką nuo savos šeimos, nemiegotas naktis. Vadovaujančių žmonių rūpešius ir vargus turbūt geriausiai žino tik jų šeimos. Uždaros akcinės bendrovės Danspin direktorių Rosvaldą Kunicką geriausiai mūsų rajone pažįsta verslo žmonės. Ir ne todėl, kad jis beveik metus jau vadovauja Danų įmoniai, anksčiau jis dirbo verslo darbdavių konfederacijos Raseinių skyriaus vadovu. Na, rodos versle lyg ir nenaujokas. Esminiai rūpesčiai ir bėdos turėtų būti aiškios. Tik viena intriguojanti smulkmena, kurią pats Rosvaldas pripažįsta – jokios tekstilininko patirties. Mūsų akimis kaip nuogas į dilgėlės. Pirmoji patirtis šiaip darbinė mano buvo tai gamyboje ir aš praktiškai šešis metus išdirbau akcinį bendrovį Vidurdienis Viduklė ir teko dirbti inžinierių gamybai. Tai tos gamybinės patirties buvo, aišku, sudėtinga buvo pradėti darbą šito įmonėje, kadangi visiškai nežinoma veikla, tekstilė. Neturėjau nei patirties, nei išsilavinimo šitoj srity. Tačiau daugiau vadybinės gal darbas buvo svarbus pradžioj, kadangi mes statėm pastatus, rinkom žmonės, būrėm kolektyvą, montavom įrengimus, padėjo daug užsienio specialistai. Taip, tiškai, tai reikėjo tik noro. Rosvaldas lygina vadovo darbą čia Lietuvoje ir Danijoje. Jo nuomonės skirtumas yra didžiulis. Danai labiausiai vertina paprastą darbuotoją, gamybininką, o ne vadovą ir visą administraciją, be kurios Lietuvoje atrodo iš vis nebūtų darbo. Nu taip, skiriasi labai stipriai. Ir gal pagrindinis skirtumas yra tame, kad požiūris į darbą ir požiūris į vadovaujantį darbą Lietuvoje ir Danijoje tikriausiai yra 180 laipsnių priešingas. Administracinio vien tik tai darbo jie kažkaip netaip ir vertina. Labiau vertina tą konkretų darbą, tai yra žmogaus sugebėjimą įsigilinti tam tikrus dalykus į technologinius procesus, į mūsų turimus įrengimus ir taip toliau. Nu, tai savotiškai tikrai didelis skirtumas, kadangi ir darbo laiko neskaičiuoja savo, ir požiūris yra kitoks, nes jeigu neatiduosi viso savęs, tai praktiškai nelabai ir seksis dirbti. Na, mes visi puikiai žinom tą darbą nuo 8 iki 5 kartais, jom labai kai kas žavisi. Kitiem kaip tik tas 2-3 mėnesiai tokio darbo pradeda baigtis kantrybę veiklos, norisi daugiau dėti pastangų, norisi daugiau ir gauti. O čia, kiek tas priklauso nuo, sakykim, ne tai, kad nuo aplinkinių, bet nuo paties noro iniciatyvos, kuo daugiau žinot, kuo daugiau suprasti ir kuo daugiau įdirbti tą įmonę? Įmonės darbuotojai tai dirba tiek, kiek yra įstatymų nustatyta. Jie dirba priklausančias 8 valandas į dieną, 40 valandų į savaitę. Tačiau vadovo darbas tikrai nesutilpa šitos rėmus. Jeigu nori visur įsigilinti, suspėti, reikia sudalyvauti tam tikruose procesuose, darbuose, kurie vyksta, tai praktiškai tikrai to 8 valandų niekada neužtenka. Ir veiklos atžvilgių, ir to judėjimo tai tikrai užtenka. Kitas dalykas yra, kad mes dirbam 24 valandas per parą. Yra 3 pamainos gamybai. Vis tiek reikia sudalyvauti ir visuose pamainuose, pažiūrėti, pakalbėti su žmonėm, pabūti. Štai tikrai tas vadovų darbas nėra limituotas. Šiandien uždaroje akcinėje bendrovėje Danspin dirba 70 darbuotojų.
Anksčiau, pasak vadovo, dirbo beveik 100 žmonių. Įmonėje vyko didžiulės statybos, taigi ir kolektyvas buvo žymiai didesnis. Dabar Rosvaldo vadovaujamame Danspine 98% visų statybos darbų atlikti. Įmonė įrengta šiuolaikiškai, moderniai, nors dirba dar tikrai ne visų galingumų. Didelė dalis įrenginių dar tik montuojama. Taigi darbų ir darbuotojų apimtis ateityje tik tai didės. Laidoje Veidai, kalbindami verslininkus, ne vieną kartą girdėjome apie specialistų darbuotojų trūkumą mūsų rajone, nors be darbių, manome, rastumėme kiekviename kaime. Taigi, Rosvaldas žmonės, kurie dirbo statybose šioje uždaroje akcinėje bendrovėje, bando perkvalifikuoti. Dalį savo statybininkų bandom padaryti gamybininkais, tekstilininkais, pervesti į gamybą, padaryti mechanikais, ypač norim saugoti tuos žmonės, kurie tikrai yra pasirodę iš gerosios pusės kaip darbuotojai, nes nėra taip lengva surasti gerą žmogų, nors ir kai kas skundžias, kad nėra darbų, tačiau taipogi nėra ir gerų žmonių, kartais yra jaučiamas trūkumas tų gerų žmonių. Todėl aš manau, kad mes turėtumėm neužilgo turėti kažkur dar antrą tiek vien dėl to, kad paleisim dar dvi gamybinės linijas. Šiuo metu dirbam tik tai su viena gamybinė linija. Pagrindė yra mūsų rajono žmonės. Dalis žmonių atvažiuoja truputį iš toliau, iš Ariogalos, tačiau taipogi nemažas skaičius yra grinai iš aplinkinių kaimų. Tai yra vietiniai žmonės, kurie čia yra gimę, augę ir gyveno šitoje. Na, o apie darbo sąlygas spręskite patys. Pirmiausiai šviesu, šilta, švaru ir tvarkinga. Toliau atskiri vyrams ir moterims persirinkti skirti kambarį su asmeninėmis spintelėmis. Po sunkios darbo dienos galimybė nusiprausti ir po šiltų dušo. Metas užkasti, prašom, jauki virtuvė darbuotojų paslaugoms. Maloni ir jauki aplinka, galimybė pasišildyti ar pasigaminti karštą maistą. Po šių vaizdų reikia manyti, ne vienas pavydėsite Danspino darbuotojams. Nu, kiek teko bendrauti su savo žmonėms, su savo kolektyvu, su darbuotojais, kažkokių ypatingų nusiskundimų tikrai neteko girdėti, gal dėl darbo organizavimo, dėl darbo laiko, dėl pamainų išdėliojimo. Yra tam tikri norai žmonių ir taip toliau, bet iš principo mes netaip seniai ir dirbam, bet kažkokių didelių nusiskundimų tikrai nebuvo iš darbuotojų pusės ir aš manau, kad mes irgi kaip administracija stengiamės kiek įmanoma pagerinti jų darbo sąlygas, suteikti galimybę ir šiltai jokio aplinkoje papietauti ir persirinkti, nusiprausti. Tai praktiškai aš manau, kad žmonės turėtų būti patenkinti tokiam sąlygom. Man atrodo, nepasakysiu nieko naujo. Ir pats puikiai žinai, man atrodo, dabar yra atgimusi ta vėl kolektivizacijos dvasia. Vėl kaimuose kūrėsi žmonės į bendruomenės. Kolektyvai vėl pradėjo rengti įvairius kažkokius tai teminius vakarus savo darbuotojams. Tas yra, galima sakyti, drąsiai sugrįžę vėl į madą, nes ko gero, aš nemanau, kad kas nors dėl to pyksta, nes su tais, su kuriais dirbi, su tais pačiais vadovais kartais norisi ir pabūti neformalioje, neoficialioje kažkokioje aplinkoje. Ar pas jūs irgi tas yra bandoma įdėkti, įskiepyti ir ar tas yra pasiteisinė, žiūrint tarp darbuotojų bendravime, gal kažkokie pakitimai jau yra? Taip, kas liečia dėl kolektyvo būrimų ir tokio bendravimo neformalaus, mes galvojame apie tai ir darom kai kurios žingsnius, tačiau esame tokioj gana įdomioj situacijoje, kadangi nauja įmonė, visos tradicijos yra iš naujo formuojamos.
Mes, kadangi esam Danų kapitalo įmonė, užsienio kapitalo įmonė, mes perimam dalį tradicijų ir dalį kažkokių santykių iš Danų. Tai būtent, kadangi jie turi du fabrikus Danijoje ir yra susiformavę tam tikros tradicijos, tam tikros bendravimo formos, taisyklės, tai kažkuri dalis pereina, aišku, iš jų ir pas mus. Tačiau, kas be ko, patys kuriam kažkokias tradicijas, bandom galvoti, apspręsti tam tikras formas, to būtent neformalaus bendravimo. Praeitą vasarą buvom suorganizavę turistinį sąskrydį darbuotojų liko labai patenkinti. Buvom prie Dubysos, sportiniai žaidimai, bendravimas prie laužo, aš manau, irgi galimybė prieiti ir betarpiškai pabendrauti tiek darbuotojams su vadovais irgi buvo gal gana geras dalykas. Praeitą žiemą nuomavom salę sporto darbuotojams kartu, bet ir pats žaidžiau, ir darbuotojai, kurie pageidavo, žaidėm krepšinį, darėm komandas, rungtyniavom su kolegomis iš Litspin. Ir aš manau, irgi taipogi tas ir prisideda prie geresnio tokio šiltesnio bendravimo ir galbūt ir ta nuotaika persiduoda paskui į darbinius santykius, irgi nėra blogai. Darėm kalėdinį vakarėlį. Ir kaip žmonės patys reaguoja? Aš kiek teko vaikščioti ir matyti, daugumą visgi tokio jauno pionierio ar tik vyresnio amžiaus žmonės dirba, ar ne? Tai galima sakyti, pakankamai jaunas kolektyvas žmonių yra ir kaip patys jie reaguoja į tokius dalykus. Aš manau, daugelis iš tikrųjų čia radė yra pakankamai nesunku darbą ir tikrai kokybiškas geras darbo sąlygas. Na, aš nedrįšiau teikti, kad yra labai lengvas tas darbas. Jis yra gana sudėtingas ir patys procesai gana sudėtingi ir specialistų trūkumas ir būtent tų technologinių žinių trūkumas, jisai, aišku, jaučiasi pas mus labai stipriai. Taip, kolektyvas yra jaunas ir jaunas galbūt dėl to, kad būtent tekstilės specialistų, šitos mūsų srities specialistų mes čia neturim vietinį darbo rinkoje. Todėl jos reikia ruoštis, o ruoštis vis tiek mokyti yra lengviau žmogų, kuris yra jaunesnis, imlesnis. Galbūt yra kita medalio pusė, kad pats technologinis procesas reikalauja tokio miklumo, greitumo, greitos reakcijos, rankų, pirštų miklumo ir ypač verpime, sukime siūlų. Ir jo amžius turi tam tikrą įtaką įsidarbinant pas mus, nes reikia imlių, jaunų, gabių žmonių. Taip pačiam darbas nesisapnuoja dar. Jo, būna sudėtingesnių momentų, ypač kada jau susiduri su kažkokiam problemom, kurias reikia spręsti, kartais taip naktį tenka sapne jas bandyti toliau spręsti, pratesi dienos darbus. Būna tokių dalykų, aišku, šeima yra skriaudžiama tuo atveju, nes tikrai gal ir mažiau dėmesio jam kliūna, kadangi pagrindinis dėmesys vis tiek yra čia, yra darbė, yra toje aplinkoje, kurioje tu esi, tu gyveni šitais procesais, gyveni tuo įmonės ritmu. Jo, ir jaučiasi tas, kad šeima yra truputį skriaudžiama. Ką padarysi? O dabar kokia yra ta pati Raseinių rajono valdžios tokia nuomonė, požiūris į tas tokias įmonės kaip jūsų, kaip Danspinas, kur yra užsienio kapitalas parėjęs, kur yra mūsų rajono žmonės įdarbinti, dirbantis ir ar jaučiat kažkokį tai dėmesį, aš nesakau, kad tai ten finansinį kažkokį, bet aplamai tokį požiūrį kažkokį vis tiek yra susiklostęs. Nu, aš galėčiau tik pasidžiaugti, kad tikrai mes gana puikiai bendraujame su mūsų rajono valdžia, su savivaldybės atstovais ir tikrai norisi padėkoti už parodytą dėmesį ir už pagalbą, sprendžiant kai kurios klausimus. Tai būtent
kelias nuo Žemaičių plento iki mūsų įmonės, iki Andriušaičių gyvenvietės, jisai buvo tikrai labai apgailėtinos, pirktinos būklės. Ir bendrom pastangom su savivaldybėm pavyko gauti lėšų šito kelio remontui ir asfalto dangos uždėjimui. Tai kas tikrai labai stipriai pagerino mūsų situaciją, nes kiekvieną savaitę yra dvi didžiulės įmonės greta viena kitos ir kiekvieną savaitę masė darbuotojų, automobilių, tiekėjų, taipogi produkcija išveža, yra atvežamos žaliavos, važinėja sunkvežimiai ir tikrai mes turėjom šitą didžiulę problemą, nes kelias buvo labai blogos būklės, buvo gal 10 metų visiškai neremontuotas. Šiuo metu galim tik pasidžiaugti ir labai norėčiau asmeniškai padėkoti ir mūsų rajono merui ir administracijos direktoriui ir administracijos direktoriaus pavaduotojui Elgiui Griciui, kuris tikrai asmeniškai daug labai įdėjo pastangų tam, kad ir savo asmeninių pastangų tam, kad padėtų išspręsti šitą problemą. Taigi tikrai šią santykį yra šilti ir mes kiek įmanoma bandom prisidėti prie mūsų rajono visuomeninio gyvenimo, kuo įmanoma jiem pagelbėti ir tikrai galvojam, kad ir jie mus žino ir jeigu mes turėsim problemų, jie tikrai irgi padės mums jas įsispręsti. O kaip tu manai, kokios pagrindinės galbūt turėtų būti vadovo savybės, vadovo, kuris ryštasi vadovauti, organizuoti darbą nemažame kolektyve, kuo labiausiai žmogui reikia, ypač pirmą pusmetį, pirmus metus, kol jis įdirbis atsiranda? Nu, sudėtinga buvo situacija, aišku, ir iš asmeninės patirties, ką galiu pasakyti, kad reikėjo išmokti klausytis, įsiklausyti į žmonės, nedaryti greitų sprendimų, bandyti aiškinti situaciją, gilintis ir tikrai tas pirmas įspūdis kartais, koks susidaro, jisai nėra visą laiką teisingas ir teko pačiam su to susidurti, kad sprendimai apie žmonės, sprendimai apie tam tikrus santykius, dalykus, jie pirminiai tie įspūdžiai, jie nėra visada teisingiausiai ir tas toks pauzė ir tas išlaukimas, išklausimas žmonių, tolerancija, bandymas įsigilinti į situaciją, jisai tikrai padėdavo. Daugiau atvejų išvengti klaidų ar padaryti kažkokį skriaudą kažkam. Šiaip tai aš manau, kad vadovas turi sirgti savo darbu, jis turi pats daug dirbti ir tada gali reikalauti iš kitų. Aišku, labai svarbu susiformuoti gerą kolektyvą, nes tai jie yra tas brandolys, kuris uždirba pinigus, tą gamybą, kuri nuo kurios priklauso įmonės klestėjimas. Ir nežinau, aš galvoju, kad taip, reikia tolerancijos, įsiklausimo ir reikia stengtis matyti visą situaciją, nežiūrėti iš vieno taško. Tai yra vienas pagrindinis dalykas. Paskutinis klausimas, ar tu darboholikas? Žmona sako darboholikas, aš pats galvoju, kad tinginys. Taigi gal ir gundančiai atrodo vadovo kėdė. Tik ne visada ji yra minkšta ir patogi, o ypač Rosvaldo atveju, kad ateinama dirbti į visiškai naują sferą. Visi sėkmingai dirbančios ir uždirbančios įmonės vadovai niekada nenuvertins viso kolektyvo, nes tik gerai surinktos, paruoštos komandos dėka ir pasiekiami puikiausi rezultatai. Mūsų laidos herojas pats koja kojom eina su darbuotojais. Ir žavu tai, kad visi mokosi. Nors pačią produkciją gamina dar labai neseniai, tačiau pagyrų iš Danspino savininkų jau sulaukė. O tai juk tik pradžia.